Sveiki, mėly žiūrovai. Taigi yra toksai dalykas. Buvau ten, žodžiu, Facebook'e toj savo grupėje sukūręs tokią apklausą dėl kanalų pavadinimo keitimų. Ir, žodžiu, ten dauguma sakė, kad keisk, ten vienas kitas sakė, kad kebabus mėgsta dar, bet čia jau ne esmė. Ir, žodžiu, kaip ir dauguma reiškia keisti. Tai dabar dėl to keitimo pasidomėjau ir dar prieš tai, be to, kai keičiau vieno kanalo pavadinimą. Esmė yra toksai, yra vienas sušiktas dalykas, kad pasikeičia tas pavadinimas, viską ten atrodo viskas gražiai, bet kai nori per paiešką surasti tą kanalą tuo naujų pavadinimų, tai nei jų jatų jau nerasi ten, žodžiu. Ten nesąmonė tokia kažkokia pasidaro, seniai, nu, paieškoj, žodžiu, nesusiranda, tas pakeitimas gaunasi nepilna vertis. Tai žodžiu, realiai tai galiu pasakyti, kad greičiausiai tas variantas atkrenta, kad pakeitimas pavadinimu. Aš matau vieną išeitį realią, normalią, ta prasme. Grinai sukurt visiškai naują paskyrą, nes jeigu ten ant tos pačios paskyros sukuri, tai vėlgi ten kažkoks mėšlas ten gali gauti, žodžiu. Ten, na žodžiu, užknisa. Kažkas. Dar tai veikia. Žodžiu, tai esmė, kad visiškai naują paskyrą, tiesiog ten susigalvot reikia pavadinimą ir tų kanalų ir sukurt. Ir gaunasi, kad visiškai iš naujo pradėsiu video kelti ten į ten ir tada reiktų jums visiem pereiti irgi, taip sakant, prenumeruoti tą kanalą, šitą jau, nu, tiesiog palikčiau, aišku, taip, kiek jis čia yra ir palikčiau, kad nuoroda, kad reikia dabar eiti į kitą kanalą visiem naujiem video. Ir panašiai, tai va, tai yra toks variantas, kuris yra, manau, normalus, nes, nu, sakau, šiaip savo tą pavadinimą pakeitus, ten biškį nesąmonį tokių pasidaro, užkyla ten ir panašiai. Tai va, va taip, tai dabar galutinis yra klausimas, keičiam tą pavadinimą ar ne. Ir jo, ir manau, kad tuo klausimu tokiu ir baigiam, nes jeigu pradėčiau klausti, kokį pavadinimą keičiam, tai tada būtų jau miksas, nes vieni sakytų nekeičiam, kiti sakytų keičiam, kiti sakytų į tokį keičiam, bet jeigu keičiam į nekeičiam, ir susimaišytų žodžiu. Esmė klausimas yra, ar keičiam, ar nekeičiam pavadinimo, nes čia vis tiek, kas žiūri dabar, tai visi jau tie, kas žiūri, o Facebook'e ten gal pusė tik tai, ar ten dar mažiau. Tai žodžiu, tai va. Tai tiesiog komentaruose, kas kaip papuola, geriausia gal komentaruose, kas parašė, keičiam, tai tą palaikint ten, žodžiu, ir esmėje skaičių tą bandysiu ten kažkaip tai susidėliot. Tai, kad ten per komentarus ten, kas kiek sakė, keičiam ir kiek nekeičiam. Žodžiu, ir jeigu keičiam, tai tada esmė, kad kursim naują paskyrą tada. Ir nemanau, kad perkelinėsiu aš tuos video ten senus, tiesiog, žodžiu, paliksiu tuos du kanalus, vienas kaip senas bus. Ir kita kaip naujas, kur viskas jau naujai eis, kitas pavadinimas. Nu, esmė, tematika viskas tas pats, tai kad pavadinimas ten pasikeis ir jeigu, žodžiu, nuspręsim, kad keičiam dabar, pagal skaičių tą matysim, tada bus sekantis video su klausimu, į kokį pavadinimą keičiam. O dabar pavadinimų nesiūlykit. Ir dabar dar, jeigu kam įdomiau darusi klausimų kyla, kodėl čia keist tą pavadinimą ir panašiai, kam jį keist. Nu, tai iš esmės tada jūs sakot ne, bet jeigu tai paaiškinimui, kodėl aš čia noriu kažką galvoju ir panašiai, tai už tai, kad vienas dalykas apie atributį, ką aš galvoju ten, pavyzdžiui, ten su klyjo maikutį ten, žinai, arba maikutį ten su boost gauge'u ten užlinkus rodiklį, belė kiek ir too much boost ten kažkas tu, žodžiu, nu, tokių šiaip idėjų belė yra, ir šiaip ten su tuo logotipu kokio nors kanalo, kuris irgi dar nėra sugalvotas, nu, yra ten viena kita idėjukiai. Ir kažkoks, tai vis tiek ten kažkur pavadinimas būtų, tai dabar kažkas tai ten pirktų, kam net šis nepatinka tie BMW, tiesiog patinka ten, ką aš darau, ten video, ten įdomu, informatyvus ir panašiai. Ir ten turi dabar maikę, kokią būtų sudėjęs, kur parašyta mėgstu BMW, nors jis nemėgsta. Nu, ta prasme, nu, biškiai taip lieva yra. Aš, ta prasme, suprantu tuos žmonės. Ir jo, tai žodžiu. Esmė va dėl to, ir šiaip, kai servisą, pavyzdžiui, savo galvoju kažkada vis tiek atsidaryti, tai irgi ten tas pavadinimas, norėčiau, kad jis būtų toks, nu, ta prasme, toks pat kaip kanalo, bet vėlgi mėgstu BMW, tai tada ten vis tiek, nu, man realiai nėra, ten taip jau svarbu, kad vien tik BMW, aišku, BMW man maloniausia ten ir panašiai, bet čia nesmė, nu, ta prasme, jeigu atvarytų kokią sportinę ten, šiaip mašiną, nu, iš esmės sportinis man labiausiai patinka mašinos ir benzininis, nu, čia jau pek visiems. Žinoma, bet
Tai va, tokie dalykai nėra čia grandioziniai, kažkokie baisūs čia, bet tiesiog reikia paimti ir pakeisti. Jeigu pakeičiam, jeigu ne, tai ne. Ir kaip ir sakiau, klausimas yra keičiam ar ne. Gerai. Tai tiek ir norėjau. Iki pasimatymų.